Gruodžio 28 dieną švenčiama tarptautinė kino diena. Kai dauguma didžiųjų prekybos ir pramogų centrų šiuo metu yra sustabdę savo veiklą, neišimtis ir pastaruoju metu Alytiškių gausiai pamėgtas Alytaus kino teatras Dainava. Na, iš tiesų nebuvo šventinės nuotaikos vakar kino teatre Dainava, tai pirma dėl to, kad negalime visas kolektyvas tiesiog elementariai susitikti, pabendrauti gyvai, kaip ir su savo artimaisiais, kaip ir visi dabar esame saugomis, kiek įmanoma turime kuo mažiau kontaktų. Na ir žinoma, kol kas negalime vykdyti savo veiklos, tai esame sąstingyje visiškame. Alytaus kino teatro Dainava direktorė Simona Butrimienė teigia, kad alytiškiai nori ir gausiai iki karantino lankydavosi jų kine. Na, kas buvo prieš karantiną arba netgi kalbant prieš pandemiją, tai kino teatro Dainava lankomumas tikrai buvo ganėtinai geras ir su viena sale ir pakankamai nedidelė sale turėjome, tarkim, per 2019 metus 61 tūkstantį žiūrovų per metus, na, o pandemija stipriai pakoregavo lankytojų skaičių vien dėl to, kad, na, iš 20 metų dabar jau gausis 4 berods mėnesiai, ar netgi 5, kai buvo iš vis veikla nevykdoma. Tai žinoma, kad tai stipriai sumažins žiūrovų skaičių, bet, na, čia tokia, kaip sakyti, ne rinkos padiktuota situacija, tai neįlinė situacija, kuris stipriai pakoregavo daugelį verslų ir kino sektorius, renginių sektorius yra vienas iš tų sektorių, kurį palietė labiausiai pandemija. Iki karantino Alytiškiai labiausiai rinkdavosi lietuviškus bei šeimos kino filmus. Alytuje populiariausiai yra lietuviški filmai, lietuviškos komedijos ir filmai visai šeimai. Na, tikrai turime, kaip žinome, šeimos miestas, esame daug šeimų su vaikučiais, tai tikrai filmai visai šeimai, lietuviški filmai yra tie filmai, kurie surenka daugiausiai žiūrovų. Na, ir prisimenant, tarkim, praeitas kalėdas, tai kaip išėjo, kaip kartas gruodžio 25-ąją buvo išleista filmo Ledo šalis 2 premjera, tai taip suliūdėsi prisiminiau, kad turėdavome po 3 seansus netgi per dieną šio filmo ir visi 3 jie buvo visiškai pilnai užpildytos salės. Na, šiais metais kino teatras per kalėdas stovėjo tušės ir liūdnas. Priverstas sustabdyti savo veiklą, Alytaus kino teatras Dainava, pasak pašnekovės, neteko galimybės gauti bent kokias pajamas. Na, nuo pavasario jūs turite galvoje tada, kai buvo jau galima, mums, na, iš tikrųjų nuo vasaros buvo galima dirbti, tai pasikeitė labai stipriai kas, nes mūsų veikla nebuvo apribota, jinai buvo visiškai uždrausta. Tai reiškia, kad mes praradome galimybę gauti bet kokias pajamas, visiškai jokių pajamų, na, mes neturime kažkokios namukino platformos ir tikriausiai nėra tikslo ją kurti, nes kaip į kiną yra skirtumas ar ateiti čia Lietuvoje ar kažkur važiuoti, tai turbūt namuose žiūrėti jau nėra skirtumo ar pirkti iš vienos svetainės ar iš kitos. Ta filmo peržiūra, tai tikrai labai stipriai palietė mus, nes kaip ir minėjau, mes netekome galimybės gauti bet kokias pajamas. Kaip paskleidė direktorė, kino teatras žiūrovams yra parengęs alternatyvą. Įrodomą filmą gali stebėti savo namuose. Turime tokią alternatyvą pasiūlyti, tai vieną filmą. Bendradarbiaujame kartu su festivaliu Nepatogus kinas. Ir jie šventėms pristatė tokį jaukų filmą Slaptasis agentas apie senolį, kuris, na, kaip sakyti, galima taip infiltruojamas į senelių namus ir bando pasižiūrėti, kaip ten seneliai gyvena, bet kartu ir užmezga daug šiltų draugysčių ir santykių. Tai šį filmą, nuorodą į šį filmą galite rasti svetainėje kinasdainava.lt arba nepatoguskinas.lt. Na ir festivalio kūrėjai taip nusprendė, kad norintys galėtų dalį kainos, kurią sumokės, skirti būtent pasirinktam kino teatrui, tai labai kviečiu palaikyti ir kino teatrą Dainava, tai bent kažkiek pajamų gautume šiuo tikrai mums labai sunkiu metu. Pašnekovė teigia, kad su filmų premjeromis pasaulyje situacija įvairi. Su premjeromis kol kas, na, nuo karantino pradžios dar buvo skelbiama, kad lyg kalėdoms tų premjerų buvo, bet kol kas, kaip matome, tikrai iki sausio 31-os, tai net nesitikime, kad kino teatrai atvers duris, nes, kaip matome,
Epidemiologinė situacija negerėja, turbūt dar po švenčių pasimatys, kaip tie skaičiai keisis. Na ir pasaulis visas sustingęs, tai matysime, lietuviškų filmų premjeros yra tiesiog nukeliamos vėlesniam laikui. Pasaulio filmų premjeros, na, jeigu jos, tarkim, bus išleidžiamos Amerikoje, nes tikrai Lietuva yra maža rinkos dalis ir jeigu kitur situacija bus geresnė ir į kino teatrai dirbs, jos bus išleidžiamos, tai tikėtina, kad pamatysime vėliau. Gal bus dalis premjerų, kaip ir buvo po praeitos pandemijos, kažkur nugulė į namų kino platformas, tai labai sunku atsakyti, kaip ta situacija keisis ir koreguosis, kol kas nelaukiame. Kaip ir po praeito karantino, kai jau buvo paskelbta data, tada platintojai mums pasiūlė filmus, kuriuos jie turi ir mes dėliojame repertuarus. Marius Šagunevičius, Edgaras Nenartavičius, Dzūkijos televizija.